Kviečiame trumpai pasižvalgyti, kaip Alytaus rajono daugių miestų padangė po 3 metų pertraukos vėl nušvietė literatūrinis festivalis Laukinės vaivorykštės. Laukinė vaivorykštė, tai čia iš personažas, ar net žinau, kas tai buvo. Ironės Baliukonės, daugiškės, iš tos kilęs tas pavadimas. Kad sako, mes sušilsimės, pajaukausimės, pabūsimės, įsigilinsim. Aš per sausas galiu užsidegti. Jei mane tavo žvilgsnis palies, o tada jau abu visą naktį žalėje, trūksta teksto dalies. Iš taurės mėnulio, vos pravėrus langus, atvirus kaip žvilgsnis, pro pirštus prasklydę. Aršiausi pragaro ratai menkai begazdina, iškaršė vilną savelių senelė raukšlėta visa, kas patikės, kad kadaise ji buvo gyvybės pilna. Jau baigėsi eilėraščiai vynas, bet vis dar yra, kas sprūsta pro klausą, pro uoslę lytėjimą regą. Nuo ko negali atsitvert akmenim kapinaičių tvorą, naktų barikadom viduj kažkas rūksta ir dega. Ačiū. Sodininkas yra klastingas, yra mylėjęs, sodininkas yra išduotas meilėje, antraip sodininkas medžius tik kirstų, mylintis tik kerta. Sodininkas yra ištvirkęs, saikingai ištvirkęs šis sodininkas. Neturi santaupų, nei politinio kapitalo. Dauguose baigėsi Laukinės vaivorykštės poezijos ir prozos festivalis, kurį finansavo Lietuvos kultūros taryba ir Alytaus rajono savivaldybė. Pagal projektą, kurį parašė mūsų Arnoldas Šatrauskas, mes jį laimėjome ir šiandien džiaugiamės vaisiais. Šiandien beveik 3 valandas daugiau laiko klausėmės puikių eilėraščių, puikių prozos kūrinių. Mums paliko labai didelį įspūdį, pasisėmėm energijos, sielos atgaivos ir džiaugsmo. Kuris kambės lygaitas tavo širdyje.